Sveiki, mokiniai. Aš esu meteorologas Silvestras Dikčius ir šiandien jums papasakosiu apie klimato kaitą bei ką dėl jos mes visi galime padaryti. Tikrai esame girdėję apie klimato kaitą. Ji dar vadinama globaliniu klimato atšilimu, dabar vis dažniau skamba frazė klimato krizė arba netgi kartais klimato katastrofa. Jeigu turime kažkokią katastrofą, su kuria patys taip lengvai negalime susitvarkyti, tai čia panašu, kad mums greičiausiai prireiks kažkokios superherojaus pagalbos ir tikiuosi, kad šitos pamokos pabaigoje bent vieną, o gal du, o gal netgi ir gerokai daugiau tų superherojų mes tikrai atrasime. Kalbant apie klimato kaitą, pradžioje svarbu suprasti, kasgi iš tikrųjų yra klimatas ir nepainioti jo su orais, nes orai tai kasdienė atmosferos būsena. Šilta, šalta, lyja, sninga arba šviečia saulė, tai vis greitai besikeičiantis orai, jie keičiasi kiekvieną dieną, kartais kas valandą, kartais netgi kas 10 minučių. Klimatas tuo metu yra tų orų visuma, suskaičiuota per labai ilgą laikotarpį. Paprastai klimatui įvardinti skaičiuojami maždaug 30 metų ilgio laikotarpį. Taigi, klimatas nuo orų gerokai skiriasi ir netgi tada, jeigu, pavyzdžiui, žiemą atšala tuo metu, kai vyksta klimato šaltėjimas, tai nereikia iškart sakyti, na ne, čia to neturėtų būti, vadinasi, klimato kaitos nėra. Tai tiesiog yra orai. Taip pat žinoma, kad Žemės klimatas jisai nuolat keičiasi. Dabar mes gyvename tarp ledynmečių, paskutinis ledynmetis, kaip žinome, buvo prieš 10 tūkstančių metų. Kitas ledynmetis prognozuojamas maždaug už 20-50 tūkstančių metų, bent jau pagal tuos Žemės orbitos parametrus, kurie jos sukelia. Apskritai, tą klimato kaitą, ledynmečius ir tarp ledynmečius, lemia daugiausia kosminiai parametrai. Žemės apsisukimas aplink Saulę, taip pat Žemės ašies pokyčiai. Na, klimatas gali keistis ir dėl ugnikalnių, tik tai tada, jeigu vienu metu išsiveržia arba daug ugnikalnių, arba koks nors labai galingas, tai klimatas neatšilo, atšalo, nes tie ugnikalnių pelenai pritemdo žemę ir mus pasiekia mažiau saulės spindulių. Tačiau dabar nėra natūralių priežasčių klimatui keistis. Ir dėl to mokslininkai jau maždaug 50 metų kalba, kad dėl stiprėjančio šiltnamio efekto klimatas pradės šilti. Pirmiausia, kas yra šiltnamio efektas? Saulės spinduliai per atmosferą tarsi per skaidrų šiltnamio stiklą pasiekia Žemę, Žemės paviršius įšyla ir tada dalis to šilumos išspinduliuojama atgal į aukštesnius atmosferos sluoksnius arba netgi į kosmosą. Tačiau prie Žemės paviršiaus atmosferoje yra dujos, kurios vadinamos šiltnamio efektą sukeliančiomis dujomis. Tai yra anglies dvideginis, dar vadinamas CO2, metanas ir vandens garai. Šiandien aš daugiausiai kalbėsiu apie CO2 arba anglies dvideginį vardan paprastumo. Taigi, tas šiltnamio efektas vyksta dėl šiltnamio efektą sukeliančių dujų, kurios tarsi sustabdo šilumą prie Žemės paviršiaus. Apskritai šiltnamio efektas yra geras dalykas. Jeigu jo nebūtų, Žemės temperatūra siektų apie 18 laipsnių šalčio ir Žemė būtų panaši į kažkokį kosmosą skriejantį ledo rutulį. Dabar temperatūra yra 15 laipsnių vidutinė Žemės temperatūra ir dėl to mes turime tokią gražią žalią planetą, kur ne visas vanduo yra sustingęs į ledą. Tačiau paskutinius 150 metų, prasidėjus pramoniniai revoliucijai, mes išmetame labai daug anglies dvideginio ir kitų šiltnamio efektą sukeliančių dujų į atmosferą. Mūsų visa pramonė yra paremta deginimu tų šiltnamio efektą sukeliančių dujų, jos yra naftoje, anglyje, taip pat dujose. Per paskutinius 150 metų žmonė išmetė milžiniškus kiekius anglies dvideginio į atmosferą. Skaičiuojama, kad dabar kiekvienais metais į atmosferą dėl mūsų veiklos patenka apie 150 milijardų tonų anglies dvideginio. Įsivaizduokime, kad tai yra dujos, kurių netgi nesimato. Jos gali atrodyti be svorės, bet iš tikrųjų turi svorį, taigi 35 milijardai tonų dujų yra labai daug. Ir taip kiekvienais metais. Nenuostabu, kad Žemės klimatas pradėjo šilti. Ir jo temperatūra dabar, lyginant su priešindustriniu laikotarpiu, yra pakilusi 1,2 laipsnio. Atrodo labai nedaug, bet 1,5 laipsnio, 1,5 laipsnio riba jau skaitoma kritinė. Todėl mokslininkai sako, kad iki šimtmečio pabaigos temperatūra gali pakilti 4-5 laipsniais, jeigu mes nieko nedarysime. Na, kas nutiks, jeigu klimatas toliau šils? Bus tiesiog per karšta kai kuriuose planetos dalyse. Kils sausros, pavyzdžiui, kaip Sirijoje, arba gaisrai, apie kokius girdime iš Kalifornijos arba Australijos. Liūtis, kokias turėjome pernai metais Vokietijoje arba kokių pasitaiko Lietuvoje. Kylantis vandens lygis gali apsemti Olandiją arba kitas šalis, salų valstybės, dažnėjantis uraganai Jungtinėse valstijose ir kitur. Ir taip pat
klimato pabėgėliai, nes tose šalyse, kuriuose bus tiesiog per karšta arba nepatogu gyventi dėl pasikeitusio klimato arba jų derlius labai sumažės, iš tų šalių žmonės tiesiog pradės bėgti. Na, dar vienas dalykas. Esate ne kartą matę baltosios meškos nuotrauką įsitaisusios ant ledo lyties. Manoma, kad iki 2100 metų, tai yra greičiau ne po 80 metų, baltosios meškos gamtoje gali išnykti ir liks tai kur nors zoologijos soduose, dėl to, kad tie visi arkties ledynai, ant kurių jie gyvena ir medžioja, tiesiog išnyks. Tačiau baltosios meškos yra tik tai simbolis. Skaičiuojama, kad dėl klimato kaitos gali išnykti trečdalis visų gyvūnų rūšių. 97% mokslininkų sako, kad klimato kaita sukelia žmogaus veikla, būtent iškastinio kuro deginimas, ir jau kelis dešimtmečius mokslininkai ragina ir politikus, ir visuomenės lyderius, ir paprastus žmonės imtis spręsti klimato kaitos problemą, nes ateityje bus gerokai blogiau. 2015 metais buvo pasirašytas Paryžiaus susitarimas, tarsi šansas išgelbėti Žemę nuo pražūtingos klimato kaitos. Tačiau šio susitarimo laikytis nelengva, na, žmonės labai džiaugiasi, kai jį pasirašė, vėliau kai kurios šalis lyg ir pasitraukė iš to susitarimo, buvo nutarta, kad iki 2050 metų mes turime pereiti prie neutralios klimato atmosferos, vadinasi, kad visus procesus, kur šiuo metu yra deginamas iškastinis kuras, turime pakeisti kitais. Na, paprastai tariant, tai turime gauti energiją, na, iš vėjo, iš saulės arba dar kažkokiais kitais būdais, bet tik tai nustoti deginti naftą, dujas ir anglį. Mūsų ekonomika pagrįsta pigaus iškastinio kuro naudojimu, dėl to šita problema yra labai didelė. Pirmiausia, visas mūsų transportas. Matėte arba galbūt esate važiavę elektromobiliu, bet tikrai nedaugelis jį turite šeimose ir vis dar naudojamas benzinas ir dyzelinas, kurie labai daug šiltnamio efektą sukeliančių dujų išmeta į atmosferą. Kitas dalykas, visi nori turėti daug labai gražių daiktų. Kiekvieno daikto pagavinimui, transportavimui išmetamos šiltnamio efektą sukeliančios dujos. Jeigu pasižiūrėtume po šitą studiją arba pasižiūrėtumėte po patalpą, kurioje šiuo metu esate, tai visi daiktai, kurie ten yra, jiems naudota energija, transportavimas ir jų gamybai, vėlgi, jinai greičiausiai bus gauta deginant iškastinį kurą. Netgi maistas, kurį šiandien ryte valgėte arba valgysite vakarienį, jisai ir vėlgi į atmosferą išmetė kažkokių tai teršalų. Žodžiu, problema labai sudėtinga, kai kas sako, kad netgi tobula problema. Dėl to, kad mes turime atsisakyti tam tikrų dalykų dabar, tam, kad ateities klimatas po 20-30 metų pasikeistų ir išliktų tinkamas gyventi žmonėms. Tada, kai jūs jau būsite vyresni, kad na, galėtumėte mėgautis tokią pačią planetą, kokią mes turime ir dar turėsime, ko gero, ganėtinai ilgai, bet ateityje tas klimatas vis tiek taps pavojingas. Dėl to šita problema sudėtinga, nes žmonės tiesiog nenori imtis kažkokių tai veiksmų, atsisakyti kažkokių patogių dalykų, skraidyti mažiau lėktuvais, mažiau važinėti automobiliais arba valgyti mažiau jautienos vien dėl to, kad kažkas pasikeistų po 20 ar 30 metų. Na ir čia mes vėl ateiname prie superherojaus temos. Tiksliau prie antiherojaus. Turbūt esate matę daug filmų, kuriuose yra superherojai ir tame filme visą laiką būna koks nors antiherojus. Tai yra blogietis, kuris nori sunaikinti arba planetą, arba nori sunaikinti miestą, žodžiu, padaryti ką nors blogo ir tada superherojus tiesiog kovoja su tuo antiherojumi. Tačiau aš esu tikras, kad nesate nei vieno superherojų filmo matę, kuriame superherojus, koks nors žmogus voras arba Batmanas kovotų su klimato kaita. O tiesą sakant, kodėl jau keliasdešimt metų apie šią problemą visi kalba, sako, kad tai didžiausia 21 amžiaus problema, bet dar joks superherojus nesiėmė jos spręsti. Ir tai yra dėl to, kad jeigu superherojus imtųsi spręsti šitą problemą, jis tiesiog turėtų kovoti su žmonėmis, nes kiekvienas iš mūsų esame toks mažas blogietis, kuris tą atmosferą ir teršiame. Tai nežinau, kaip turėtų atrodyti toks filmas, na, žmogus voras galbūt jis turėtų išsiurbti naktimis iš automobilių bakų benziną arba paimti prekes iš paštomatų, nes žmonės tiesiog per daug perka dalykų, kuriems nereikia. Galbūt jis turėtų kovoti su kalėdų seneliu, nes kalėdų senelis vis siunčia vaikams po eglę visokius daiktus ir žaislus, o vaikai turi begalės tų žaislų ir galbūt jiems tiek jau jų nebereikia ir jie jais beveik nesidžiaugia. Nežinau, gal ir visai įdomus filmas buvo, bet kol kas niekas tokio filmo dar nesukūrė. Ir čia mes galime prisiminti, kad kadangi nėra vieno superherojaus, kuris imtųsi kovoti su tuo antiheroju, tai yra beveik visais mumis, kiekvienas iš mūsų gali tapti tuo žemę gelbėjančiu superherojumu.
Na, jeigu mes prisimintume, pavyzdžiui, žmogų vorą ir jo kasdienybę, tai aš esu tikras, kad jis rūšiuoja šiukšlės, vaikšto pėsčiomis, važinėja dviračiu. Ne visą laiką tikrai jisai vien tik tai šokinėja nuo pastato ant pastato ir gelbėja žemę. Greičiausiai, kad ir mėsainio nevalgo kiekvieną dieną, galbūt tik tai kartais tais mėsainiais pasimėgoja, nes jeigu žmogus voras valgytų labai daug mėsainių, tai tiesiog būtų per sunkus ir galbūt nebebūtų tas superherojus. Kaip aš sakau, naudingi klimatui dalykai gali būti naudingi ir man, todėl jeigu mes norime tapti tais mažais klimato superherojais, galime išmokti tiesiog paprastų dalykų, kuriuos galime daryti kiekvieną dieną, pamokyti juos apie juos kitus žmonės ir taip prisidėti prie klimato saugojimo. Svarbu, kad ta mūsų veikla, jinai tęstųsi ne vieną dieną, kad tai nebūtų vienkartinis užsidegimas, nes kova su klimatu iš tikrųjų tai gali tiesiog būti viso mūsų gyvenimo projektas. Pirmas dalykas, kurį visi galime padaryti, tai yra alternatyvaus transporto naudojimas. Kas yra alternatyvus transportas? Dviračiai, ėjimas, viešasis transportas. Na ir naudodami kažkokį kitą susisiekimo būdą negu automobilius, na be abejo, jūs turbūt dar nei vienas nevairuojate, kažkada turėsite savo automobilį ir tada jau turėtumėte rinktis automobilį, kuris mažiau teršia. Tačiau dabar dažnai turbūt jūs nuveža tėvai arba į mokyklą, arba į būrelius kažkokius. Tai jeigu jūs rinktumėtės alternatyvų transportą, kuris neteršia aplinkos, jūs taptumėte labiau savarankiški. Mokslininkai sako, kad kai mes vaikštome, vaikščiojimas yra ypač naudingas dalykas, mes tampame kūrybiškesni. Vadinasi, galime gauti naudos, ne tik prisidėti prie klimato kaitos, bet daug vaikščiodami mes galime padėti savo smegenims geriau įsisąmoninti informaciją, vadinasi, geriau mokysimės mokyklose ir greičiau paruošite pamokas ir tokiu atveju, na, tiesiog turėsite daugiau laiko. Taigi, prisidėdami prie klimato kaitos mažinimo, jūs tuo pačiu gaunate naudos. Dar vienas dalykas – energijos nešvaistimas. Na, patys tokie paprasčiausi dalykai, kuriuos visi žinome, kad reikia išjungti šviesą tada, kai nebūni kambaryje, arba užsukti čiaupą tada, kai nenaudoji vandens, tai yra tiesiog kasdienybė, prie to mes turime priprasti ir tą visada daryti. Tačiau yra ir kitų dalykų, kurie mažina energijos švaistymą. Būtent nereikalingi daiktai, kartais mes turime dar visai gerą, dar visai veikiantį daiktą arba drabužį, bet jau norime naujo, nes mums reklama įbruka arba tiesiog mes norime pasirodyti prieš kitus. Tai viena iš to kovojančio su klimato kaita superherojaus savybių, kad jisai nešvaisto energijos, jam nereikia per daug daiktų. Jis geriau išmoksta, ką nors ir būna kietas ne dėl to, kad jisai turi daug daiktų arba turi labai daug gražių daiktų, bet dėl to, kad jisai, nežinau, sportuoja ar turi kažkokių tai kitų savybių arba moka, ką nors yra perskaitęs daugiau knygų, žodžiu, toks nusigrėžimas nuo to daiktų turėjimo į to į save, į išmokimą, jis taip pat gali būti naudingas ir jums, ir tuo pačiu klimatui. Kas dar? Svarbu valgyti daugiau daržovių. Na, ne visi daržovės mėgsta, daug kas renkasi labiau mėsainį, bet aš nesakau, kad visi turime tapti veganais arba vegetarais, bet bent kelis kartus per savaitę turbūt tikrai galime pavalgyti ir daugiau daržovių. Galbūt galime patys arba su tėvais išmokti kažkokių tai skanių daržovių patiekalų, kurių yra begalės. Ir taip vėlgi mes būsime ir sveikesni, ir priartėsime labiau prie to superherojaus, ir tuo pačiu kovosime su klimatu. Dar vienas dalykas – medžiai. Medžiai yra labai svarbus. Jie vieną kartą jau išgelbėjo žemę. Na, tiksliau, ne visai žemę, bet viduržemį. Prisiminkite tą istoriją iš Žiedų valdovo. Kuomet jau buvo beveik pralaimima prieš blogasias jėgas, tada į mūšį įžengė medžiai ir viskas pasisuko tą linkme, kad na, gerosios jėgos lyg ir pradėjo laimėti. Tai medžiai gali padėti kovoti ir su klimatu. Aš suprantu, kad nei vienas iš jūsų greičiausiai negalite pasodinti miško, bet mes galime puoselėti medžius, galime organizuoti kažkokias akcijas savo mokykloje, savo aplinkoje, savo sodyboje ar su savo tėvais, kur tiesiog pasodintumėte, na, jeigu ne daugybę medžių, tai bent jau vieną medį. Ir tas vienas medis gali tapti tokiu savotišku simboliu, kad jūs esate tas superherojus, kuris kovoja su klimato kaita. Kiekvieną kartą, kai bus sunku, kai norėsis kažką labai, na, tokio beprasmiško vartoti ir išmesti daug tų šiltnamio efektą sukeliančių dujų, bus galima pagalvoti apie tą medį, kuris kažkur auga ir saugo mūsų klimatą. Taigi pagrindiniai dalykai – darnus judėjimas, energijos nešvaistimas, daugiau daržovių ir daugiau žalumos. Darydami paprastus dalykus galime padėti Žemėje susitvarkyti su kintančiu klimatu. Svarbu į šias veiklas įtraukti ir savo artimuosius, na ir jūs tikrai galite tapti tuo superherojumi gelbėjančiu Žemę. Ačiū, kad klausėte.